Šalta. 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 Nes šalta. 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 Nes čia šalta. Sveiki, šiandien yra kovo 5 diena ir čia prasideda mūsų kelionė su vaiku į Egiptą. Mes net... Berta jau pavargo. Įdomu, kaip čia mums gausis šitą kelionę, nes vis tiek labai daug daiktų. Reikia vežtis ir vežimą, ir baby Bjorną, taip jis vadinas, žodžiu gultuką, ir pampersų, ir... O šiaip kelionė prasidėjo nuo to, kad paskutinę beveik dieną sužinau, kad man baigėsi pasas. Ačiū Dievui, per vieną dieną spėjo viską padaryti, nes tai būtumėm neišskridę, Egiptas be paso nepriemo. Turim va tokią labai didelę tašę, kur yra specialiai skirta susidėti vežimui. Iki 2 metų vaikui šita tašė yra nemokamai siunčiama, tai tenai tilpo dar baby Bjornas, pampersai, pledukas. Namuose vis dar bardakas, mes išskrendam už kokių 6 valandų. Berta padarė pusryčiam tortilijų, bet niekaip nespėjom pavalgyti, nes dedamės daiktus. Čia dar reikia iškrauti indaplovės indus. Žodžiu, labai daug reikalų, labai daug emocijų, bet nekantraujam. Šiandien vakare mes jau būsim Egipte, o rytoj mes jau čilinsim prie baseiniuko. O ką, visa šeima čia, lėgėm į kelionę, kabino vaidį pakeliui, nors neplanavo važiuoti. Šumdolis vaidelis padeda, vliam, atuši. Tikiuosi viską pasiėmėm ir viską pamatysim. O tu šmaikštuolė kokia. Vaidas labiau išsigando. Gerai, žodžiu, reikia vairuoti, tai iki atsakančio. Nu ką, prasideda mūsų tripas į daiktų. Tik tiek daiktų, nu. Sako, su vaiku keliauti lengva. Čia biškia tokia eilutė, reikia atstovė dar. Ką, pagaliau atskridom, be galo ilga kelionė, ačiū Dievui, kad Elaira buvo rami. Va, pagaliau pirmą kartą sužinojot mūsų dukrytės vardą, jos vardas yra Elaira. Tai žiauri fainiai, kad neverkė, tai laikas kaip ir neprailgo. Ne kaip šilta, mes dar su tokiais drabužiais. Dabar laukiam autobuso, grįžtam į viešbutį ir einam ilsėtis. Reakcijai, ką reikia turėti savo pasus, vieną Novaturo voucherį. Pirmas įspūdis tai apgailėtinas. Atvedė mumis laukti į rūkyklą. Mes su mažu vaiku ir čia aplinkui visi rūko. Čiubarikai ant stalo padėti. What the fuck? Berto tai belė kaip pikta. Filmuoti nebepavyko, bet po kokios minutės griežtai pašnekėjau savo vadovybę ir mus nuvedė į turbūt labiausiai kvepintį kambarį iš viso resorto. Esame viešbutyje. Gavom 1 aukštą. Su vaizdu tipo į baseiną, žodžiu, rytoj parodysiu. Čia nėra Wi-Fi'us. Tai dabar gailimės, kad nenusipirkom kortelių, nes realiai sėdėsim čia be interneto kambarį. Jie čia labai nori pinigų, mes tik nusileidom. Novaturas, sakom taip, po čiumadanus, galvojom, čia gal jų agentas kažkoks, nutempė mum čiumadanus ir taip naglai atsisuka į mane ir sako, davai dingi. Aš apšalės, sakau, nu, jo, davai dingi. Aš toks apšalės žiūri jį, sakau, ne, turim kešo, jūro, nėra. Okei, okay. Ir nuėjo, karočia. Tai visi tokie... Ai, paskui deda lagaminus į autobusą. Irgi, tipo, deda vairuotojas ir rodo, delinė eurus ir rodo. Davai, tipo, mesk eurus. Nu, karočia, visur nori numelžti europiečius. No good. 2 eurai. O didelis yra? Valgyk, maži, nešykit tas kainas. Suvalgysim toj visus čipsus. Kas šaldytuvė? Kas ačiau, čipsai ar oriausiai? O, šausiu alaus. Atėjau į vėlyvą vakarienę, dar toks visas pasimetęs, žinot, kaip būna pirmą dieną, nežinai, nei kur eit, nei kur ką jiem, nei ką daryt. Meniu tai toks sau, bet čia gal dėl to, kad varganėtinai vėlų, 10:30, tai aš manau, kad per pusryčius ir per pietus tikrai skaniau duoda pavalgyti, dabar ką pasiėmiau, tai... Tiesiog jautena su nudulsiais kažkokiais,
aš vienas čia dabar apsivaikštinėjau teritorijas, nes teritorija tai žiauriai didelė. Bijau, kad nepasiklyščiau, nes kol iki čia atėjau, tai užtruko laiko. Internetas tai čia žiauriai prastas. Tai Wi-Fi'us tik prie reception ir tai labai lėtas, o pas mus kambarį Wi-Fi'us iš vis netraukia. Tai čia apie 1300 kambarių iš viso šitam resorte. Ir aš kažkur ten gyvenu, nežinau, sakau, tikiuosi nepasiklydau. Vaizdas gražus, žmonių nėra. Visai ramiai ir fainiai. Labas rytas, pirmo diena. Šiandien ganėtinai anksti atsikeliam kaip ir kiekvieną dieną, nes mūsų mažylė tiesiog anksti keliasi. Dabar žiūriu pro langą ir, nu nežinau, kur ta saulė? Vėjuota. Tikiuos, kad čia dėl to, kad dar anksti. Bet atrodo šalta ir net nesinori niekur eiti. Galvoju, atvažiuosim, meisim prie baseino, deginsimės. O čia va, matai kaip yra. Nieko, lauksim. Lauksim, kol diena įsidienos. Arba lauksim rytojus. Arba saulė pradės šviesti, kai važiuosim namo. Mūsų pirmas rytas. Dubajų žandės. Einam per čia, nepraeisim. Vėjuota labai. Šiandien žadė 30 laipsnių. Nu dar anksti, pusė 8. Nu ką, pirmi pusryčiai. Elairas skanaus. Šrelės, omletas, bimsai ir agurkas šviežias. Nieko įspūdingo, bet dar tai šaukti. Žodžiu, supratom, kad mūsų pusė yra ramybinė. O čia vyksta veiksmas. O tu yra atskendryte. Aprengia mūsų mažą arbuziuką. Nu, pasiruošusi į pliušku, ką? Mama irgi rėdė. Nu, beliko tečių persirengti ir varom prie baseino. Jėzau. Prasideda šeimininiai pykčiai. Ar galima vaikui su kepurė maudytis, ar geriau be kepurės? Jėzau. Kiek tu čia šiltas tas vanduo? Apdeitas. Vis dar pirma diena Egipte. Esam palikę ant durų, kad sutvarkytų mūsų kambarį. Jau beveik 3:30, bet kambario mums niekas netvarko. Resortas yra 5 žvaigždučių. Vandens neatneša, sneksų nepapildo. Žodžiu, net nesuprantu, kodėl jie neateina. Mes net esam jiems pinigų ten palikę, kad atneštų daugiau vandens, bet matyti jiems nereikia. Einam dabar ieškot burgerių, nes matėm kažkur kepa. Taip biškiai užkasimo, paskui eisim valgyti vakarienės. Kol kas viskas super, tik tiek, kad trūksta saulės, nes trūksta ir šilumos, rodo 28, bet tikrai tiek nesijaučia, ne? Aš net maudytis neinu, nes ta prasme, jeigu išlipi iš vandens, tai pučia vėjas ir tiesiog nemalonu. Tikrai šalta. 28 laipsnius rodo. Saulės nėra, dėl to ir nesijaučia. Grįžom į kambarį, pagaliau mums jį sutvarkė. Gavom 2 butelius vandens vietoj vieno. Galėjo ir 3 duot. Bet užtat kiek nes kafe pridėjo. Čia galėsim gerti iki išvažiavimo jau realiai. Saulė lyg ir išlindo kažkiek, bet realiai jinai jau leidžias. Tai šiandien liksiu nesmaudęs. Mes visą laiką, tipo, Berta išeina čia per, nu, tipo, balkoną. O aš iš vidaus užrakinu balkono duris ir apeinu aplinkui per duris, tipo, kad nepalikt atidurų. Toks išėjau, apeinu ratą, Berta žvengia ir rodo, tipo. Taigi neuždarėjai. Nu neišėjus ir net taip. Gerai, eik iš naujo. Čia jau buvo užsidegę lemputys. Šį vakarę čia labai gražu, viskas taip šviečia. Berta va šviečia mano meilė. Kuo labiškai parodysiu. Nu, va, taip va. Man svarbiausia, kad yra palmės. Man patinka palmės ir kai aš matau palmę, man labai faina, labai gražu. Tu vis dar juokiesi iš to, kad aš apėjau ir neuždariau durų. Nu, tas momentas, kai tu žinai, kad tu dar neini ir kad tu vėl iš to vėgasi. Tu jau be manęs žvengiai. Bet kas mane pažįsta, tai žino, kad aš toks esu biškį iškritęs iš medžio. Dažnai aš taip pafeilinu, kad tipo nepadarau, ką reikia padaryti ir paskui pažvengiam ir iš antro karto tenka. Čia irgi va gražiai šviečia visokiom spalvom. Vyksta Elairos smegdymo procedūra. Tai važiuojam per žolį, kad labiau vežimas drebėtų, bet kaip matau, nelabai kol kas sekasi mums. Nors ir nestu dieną buvo pavykę užmigdytai. Matai saulę, pakelk akis, kvepo giliau, aš tave matau. Nežinau, kaip in low light filmuoja šitą kamerą. Tikiuos matus kažkas aplamai. Niekas čia prie mūsų nebeprieina, bariukas šitas nebedirba. Eisim greit namo ilsėtis.
Nu ką, ir pagaliau Egipte išlindo saulė. Šiandien galėsim degintis, ne? Einam pusryčiau, dabar yra kokios 8 ryto. Jo. Pavalgysim, gal nueisiu pasportuot, nes mačiau, yra tokia salytė, ne pati didžiausia, bet porą anteliukų biškį prasitampyt, kad nepamiršt, ką reiškia svoriai. Ir tada įsim degintis, maudytis. Šiandien tikėkimės bus fainesnį dieną. Vėlgi yra šioks toks vėjas, bet mes būsim atgal ir vėjo nebebus. Kai šia vėl prisikakoja? Eisiu degintis ir nes tu šalta, tai sakė visą dieną bus kambarį. Nu ir gerai, mamai bus laisvė šiandien. Man čia reikia filmuoti. Reikia įamžinti sensaciją. O dieve, jis lipo į baseiną, wow. Nu baik, vežimo aptaškį. Šiandien Elairai lygiai 4 mėnesiukai, todėl jai padarė štai tokią gulbę tą progą. Berta sako, čia smirda. Nu jo, Egiptas turi savotišką tą savo tokį kvapą. Kanalizacijos. Ai, aš nežinau, ar aprodžiau jums mūsų kambarį, tai čia mes miegam. Miegam kaip karaliai, nes labai didelė lova. Nu, čia toks koridorius. Čia spintelė, ten drabužiam pasidėt. Ir čia tualetas su vonė. Tualetas su vonė tai labai nejaukus. Kvapas irgi čia nelabai malonus. Dar nepatinka, kad visur čia plytelės, tai labai nejaukų, basom nepavaikščiasi. O vaizdas, tai ėmėm mes kambarį šiek tiek didesnį ir su vaizdu į baseiną. Tai va, taip atrodo. Nu, vaizdas visai pusę velnio dar, sakyčiau. Viskas, Ernestas davė žodį, kad tu iššoks į šaltą baseiną, aš jį filmuoju. Tai jeigu jis nešoks, bus paskutinis. Čia šaltas vanduo ir tu ir nesišoks į jį. Netikiu. Kažką pametė. Ką, akinius? Nu kaip? Kas čia bosas? Nu, aš ne pirmą kartą darau tą pačią klaidą. Visi protingi žmonės tepas SPF-ą, apsaugą nuo saulės, o mes su Berta šaunam skatinamą. Valandą laiko pagulėjom, aš visas raudonas kaip vėžys, nežinau ar per kamerą matos. Bet taip skauda. Einam į bariuką sneksu, užkasim, kažką atsigersim skanaus ir eisim toliau poilsiaut. Eik mama pašok, parodi kaip šokti moki. Vakar biškį atsigėriau, tai šiandien truputį pasportuosiu. Mačiau, yra salytė. Padarysiu kokius pečius, gal biškį rankas ir eisiu namo. Va tokio vadydžio salė, ten matot viršui. Tai ten tiek vietos ir yra, kiek langų, tiek ir vietos. Matau, keli žmonės sportuoja, žiūrėsim, ar aš tilpsiu ten. Tokio dydžio vietinis klubelis. Keletas žmonių. Aš vakačiokas įdegęs tik viršų. Vienas soliukas, keli hanteliukai ir kelios staklės. Aš manau, kad pasportuot užteks vis tiek. Salė nėra didelė, bet tiem, kurie nori pasportuot, tikrai užteks. Ernestas išėjo žais žaidimą kažkokį ten su kamuliu, su darnais. Ėjom pažiūrėt. Pažiūrėkit, kaip Bertukas varo. Varai, Berta, varai. Oi, kiek tu daug šneki šiandieną, ką?
Laira yra mažas talismanas, nepraina žmonės pro ją, nepačiupinėja, nepakalbinė, nenusišypsoja. Jau visi čia lairiuką žino, nes jos bantukas už galvą didesnis. Man atrodo, biškį perkepiau. Ar skauda? Tikrai taip. Jūs nepatikėtumėt, kas mum ką tik atsitiko. Čia tiek neįprastas dalykas. Žinot, kas buvo? Pradėjo lašnot. Egipte pradėjo lašnot. Čia net negaila keltis 6 ryto, nes jau 6 ryto čia be galo smagu. Na ir savo kokia ramybė. 6 ryto. Žmonės dar miega. Oi, kiek balandžių. Galvau, šitie šlykštus paukščiai tik Lietuvoj būna. Žiūrėkit, nei vieno žmogaus nėra. Pamenat, vlogo pradžioj verkiau, kad saulės nėra, tai šiandien meldžiuos, kad nebūtų jos. It's burning my eyes! Nekot skauda, visas veidas susitraukęs. Primeskit, aš net galvą nukepiau. Aš nebegaliu galvos padėti ant pagalvės. Tai dabar va visur taip vaikščiosiu užsidengęs kaip Dzeusas. Šiandien dar karščiausia diena nusimato, nei vieno debesiuko. Giedra, gražu, saulėta. O mes sėdėsim pavėsį, jo. Žodžiu, atostogos. Valaira, kas tečia atsitiko? Ką? Kas tečia atsitiko? Berta iš manęs juokės ir pačiai lašalinę statė. Bet šiaip aš nustebęs, nes aš gal... Mes atėjom tik tai pasimt kažkokio tepaliuko pantenolio. Tai patikrino man temperatūra buvo 38, nors aš nesijaučiau tikrai blogai, bet visas kūnas skaito. Suleido lašalinę, sako, iškart geriau pasijausi, išrašė nemokamo tepalo. Iš pradžių galvojau, kad kai durs adata, tai taip biški baisu buvo, nes visgi ne Lietuva, o Afrika. Bet super, pagulėjau 15 minučių, Berta pagulėjo 15 minučių, būtų dabar atsigavę ir galėsime į toliau degintis. Ne. Arba ne. Šiandien tokie rimtesni pietus, belie kiek čia visko prisikroviau, ir jautinos steikų, ir tortilijų, ir lazanijos, ir bulvyčių, ir, nu žodžiu, belie ką. Biškį alaus pasiėmiau, blogiau nebus. Žiauriai fainiai, šiandien susilašinom lašalinės, ir realiai praėjo visas raudonumas ir net nebeskauda. Iš pradžių aš galvojau, kad tikrai nepadės, bet kaip matot, pradėjom ruduot ir nebeskauda, tai žiauriai fainiai. Aš žinok, dar susileiščiau vieną, man visai patiko ten. Išrašė belie kiek vaistų, ir geriamų tablečių, ir kremų, ir losijonų, žodžiu, du maišus iš vaistinės parsinešėm nemokamai. Nes, aišku, skridom su draudimu, tai viskas priklauso, jeigu kažkokia bėda, tai jie viską kompensuoja. Galvau, pasitepsiu su tepaliuku, kurį išrašė, bet jis taip smirda, vištiena kažkokia, tai blemba. Tikrai netepsiu aš jo, nes, nu, nenoriu smirdėt, eisim dar vakarieniauti ir panašiai. Kvapas tai toks, grinai, kažkokios vištienos. Davė čia dar kažkokį losjoną tokį, tai... Irgi smirda. Turim savo kažkokį lietuvišką saloje vėrą, tai aš manau šitą tepsiu ir nenaudosiu jų tepalų. Gal jie ir geri, aš nieko nesakau, gavom nemokamai, bet... Nu, neįsiu aš su tokiu kvapu vakarieniausiu. Jo. Berta sako, gal uždėti pampersiuką vaikui? Sako, ai, nereikia, norės įsiuoti, tegu įsiuoja. Kaip manot, apsisiuoja? Viso kaldražo. Ir ką? Kažkaip užtaikėmės čia Egipte ant blogo oro. Labai vėjuota ir kiek pažiūrėjau orus, tai beveik visos dienos iki išvažiavimo dabar tokios ir bus. Aš vėl sulmau rankovėm ir tai toksai žvarbus rytas. Nu, nepasisekė, o ką darysi? Kiek galim skūstis, ane? Nebūtumėm lietuviai. Šalta blogai, karšta vėl blogai. Ei, apdeitas apie orą. Praėjo valandą laiko, papusryčiavom, vėjas aprimo, saulė išlindo, karšta. Žiauriai gerai. Kaip tu?
Šiandien 12 valandą mums vizitas profilaktiškai pas gydytoją. Pažiūrės, ar gerai laikomės, ar nebe raudoni. O mes toliau deginamės. Tik šiandien jau dengiu veidą ir pečius, nes jau pradėjo luptis tiek nosis, tiek kaktą. Kas gražiausiai mirkite pažiaulyje, ką? Zyk, tu gali naują sakinį išmok, mama? Eik, tu negali. Dabar yra apie 10:05, mes auginame tikrą legendą, kas skaitėt knygą 5 valandos klubas, tai suprantat. Labas, išmiegojai mažytė. Nu tai ką, Laira mūsų išsiauklėjo pagal save, eina miegot 8 vakaro. Dar uodą valandą gaudom. Jo, dar vakar uodą valandą laiko gaudėm. Čia uodai netokie flegmatiški kaip Lietuvoje. Lietuvoje, žinot, taip lietai skrenda, nutupia, dėdi jiem vieną ir smiršta. Čia uodai tokie vikrus, kaip mūsės. Tada čia antrą dieną mes kaip buvom, Elairai kando uodas ir pabėrė tokiais spugiukais, mes galvojom, kad alergija kažkokia, bet buvom klinikoj. Tai sako, čia vienas uodų įkandimas ir ją išbėrė. Baigiu perskaityti knygą, nebedaug liko. Šiaip rekomenduoju, nes labai įdomi. Čia yra apie Eloną Muską, ir apie Steve Jobsą, ir apie Gary Vee. Rodžiu, daug visokių įdomių istorijų. Nu, tikrai, tikrai rekomenduoju labai daug visokių gerų patarimų. Sakau, šiandien man vaiko niekaip nėjo pralinksminti. Vis dėlto užtakė man dar vienos karštos dienos, einu išsimaudyti. Eisiu į šaltą baseiną, nes šiltas baseinas šiek tiek per toli. Šilti baseinai ten pačiam gale, o čia du šitie labai šalti, tai čia net niekas juose nesimaudo. Nu, bet aš nebūčiau lietuvis, jeigu neišokčiau, ne? Aliaska. Žiauriai gerai. Atsivesin tai pats tas. Įkrenti baseiną ir atšalas smegenis. Berta, gal tu irgi nori? Gerai, kad čia vėl galėsiu pakristant šizlongo ir kimarint ant saulės. Blemba, žinok, net kvapą užgniaužia tam vandenį. Aš neįsivaizduoju, kiek ten laipsnių gali būti. Nei kiek jaučiu. Nu čia beleką prisisakėm, spring rollsų ir šaurma ir salotų ir spagečių ir sėdim čia va taip skaniai. Nu reikia išnaudot, mes ir taip neišnaudojam to all inclusive, niekur neinam, nieko nedarom. Tai bent va, išgersim vieną lolipą, pas Bertą nealkoholinis. Ką čia pasiėmėjai? Skaniai? Labai. Labas rytas, dar viena diena Egipte. Man baigė nusilupti veido odą. Ką galiu pasakyt? Nu nėra oro. Gerai, kad nebedaug liko, nes man jau atsibodo šiaip šitos atostogus. Vertinčiau 5 balais. Nu nėra oro, nėra vaibo. Nėra nuotaikos. Visiškai neužtaikėm čia ant orų. Ar buvo verta važiuoti už tokią kainą? Tikrai ne. Jo, tai mes kelias dienas realiai pasideginom ir viskas. Ir dabar namie sėdim, nes belia kaip vėjuota šiandien. Šis net saulės nėra, tai... Mes tokių drabužių net neturim. Turiu lemenę ir nežinau, eisim toj pusirčiauti, labai tikiuos, kad nesušalsim. Žodžiu, nerekomenduoju kovo mėnesį važiuoti į Egiptą, kad ir Afriką, bet šalta. Tiesiog šalta. To prasme rimtai, belia kaip šalta, belia kaip. Nu tai, gražinkit man pinigus. Būtumėm be vaiko, ten gali varyt, žinai, pasimt ekskursiją kokią, žinai, ir dzin, bet tai dabar su vaiku tai iš viso, nei Lairos laukia norisi laikyti ant tokio vėjo, nei. Vienos praščiausių atostogų kol kas. Palik 2 eurus. Tik palik 2 eurus iš kartą, prašau. Situacija pagerėjo, miškiai. Jo. Tai kokteilą atsirado ant stalo. Pasiėmėm nealkoholinių kokteilių. Tavo irgi nealkoholinius? Jo. Ai, neaugiausiai. Ką čia daugiau veikti?
jau pusę 11, tai ką man daryti, eit sportuot? Buvau vieną kartą, užteko. Pečius padariau, viskas. Ne pupa. Atėjom su Bertuku į italų restoraną, čia vat iškart matosi gražiau viskas. Berta paprasta, kaip visą laik picukė, pas mane raviolis su jautiena, alkoholinis alus, vanduo, kaip tavo pica? Blogai. Aš taip neragavau, nežinau. Pelė kiek prisijokėm su Berta tam italų restorane. Šiaip gailimės, kad anksčiau, ta prasme, nėjom į kitus restoranus, eidavom į tą tokią bendrą, galim sakyti, valgyklą, kur tiesiog būna pusryčiai, pietus ir vakarienė, ir valgydavom ten tą patį per tą patį, nu, tipo švediškas stalas. Dabar nuėjom į italų restoraną, labai fainas padavėjas buvo, sunkiai šnekėjo angliškai, toks visas pasimetęs, ir aš jam daviau 200 Egyptian pounds, nu, jų pinigais, tai čia kažkur apie kiek daugiau nei 10 eurų. Nu, ta prasme, arbatos. Tai jisai taip pasimetė, jisai, nežinau, pradėjo su manim šnekėti, kaip davė atsiliepimą parašyti apie restoraną, tai aš jį ten labai teigiamai įvertinau. Ir jis visas pasimetęs, sako, gal Parkerį nori? Mes ten žvengiam su Berta belė kaip. Paskui jis nuėjo, vėl iškart prie, ar ateisit rytoj, sako, mum reikia rezervacijos, ne, jum nereikia, ateikit, kada norit, bus vietas, tikrai viską ten toks, ir pats juokės, nu žodžiu. Nu, labai estetiškai atrodo vaizdas, porcijos nėra didelės, Bertukas pasiėmė vištienos, aš pasiėmėjau jautienos, labai gražiai atrodo. Bert, eik valgi, Bert, ateik. Nu žodžiu, jeigu važiuosit į šitą resortą, tai tikrai rekomenduoju užsibukint vietą Ninos italų restorane, tikrai nepasigailėsit, viskas čia skanu ir viskas čia super tiesiog. Džiaugiamės, kad rytoj išvažiuojam namo, nes nebelabai yra čia ką veikti. Kaip matot, apsirengę, sustriukiam, nieko per daugiausiai čia įspūdingo kažko nebuvo. Ir viskas, rytoj skrendam namo. Ten va mūsų kambarys, tik tiek, kad čia dar pavėsis, tai nelabai pagulėsim, reikia kokią valandėlę palaukti. Ir tada tikėkimės galėsim pačilinti, jeigu čia vėjas nebus. Ai, tarp kitko šiandien Bertos gimtadienis. Šiaip tarp kitko, aš pat pamirštu. Kiek metų? 19. Super! Paskutinis 19. Nu tai su gimtadieniu, Berta, myliu, bučiuoju. Gėlės dovanoja. Galiai žiedelį kokį bent jau nusikratę. Mes be nuotykių nemokam, rytoj mums reikia išvažiuoti ir šiandien pastebėjau, kad baigėsi mano persirgimo sertifikatas. Tai reikia pasidaryti PCR testą. Iš pradžių galvojom, kad užtenka antigenų, tai nuo jau susimokėjau 30 eurų, pasidariau antigenų testą. Tada sužinojom, kad jisai netinka, reikia daryti PCR, o kad PCR pasidaryti jau per vėlų. Bet vis tiek rizikuojam, nes anksčiau ir vėliau PCR vis tiek reikės, tai ką tik atvažiavo į viešbutį greitukę. Veža mane į laboratoriją, padarysim PCR testą, labai tikiuosi, kad rytoj ryte spės jį atnešti ir sėkmingai išskrisim į Lietuvą, nes jeigu ne, tai labai daug pinigų kainuos. Happy birthday to Maria, happy birthday.
ką, paskutinė mūsų diena Egipte ir ačiū Dievui, nes mes bele kaip norim namo. Tikėkime. Jo, tikėkime, nes dar 10 valandą labai tikiuosi, kad bus mano COVID testų rezultatai. Nes jeigu nebus, nu tai viskas, aš nežinau, reikės likti čia ir praleisti dar kažkiek dienų iki kito skrydžio. Tai laikom pirštus. Į kelionę pasiėmiau gal 15 šortų ir vienas kelnes. Spėkit, su kuo daugiausiai pravaikščiau. Nu, Berta, išliek pykti. Berta, nu, lapą atsispausdint, kurio, nu, persirgimo COVID sertifikato. Atsispausdinai? Blemba, negali atspausdinti vieno lapo. Sako, neveikia Gmailas. Berta sako, tai du. Facebooką sako, duok mesiu. Nu. Tai aš čia gaučiau, taip, nu. Berta sakė, trina koja, tai su izoliacija apsiklyjavo tualetinių popierių. Netrins dabar? Ne. Nu, jūs tą prasme patį suprantate, ne? Spalvos tai tokios. Ok. Prajaučiuos kaip, nežinau, barakė kokiam. Pasiėmėm kažkokius VIP ir praėjom beilių su... Ai, VIP lounge'as, tai čia išsiniu. Ai, niekam tas VIP lounge'as. Žodžiu, pasiėmėm žmogų, moterį, kuri pravedė pro visas patikras, viską už mumis užpildė, padarė čekinus, žodžiu, viską padarė. Pirmenybės, jo, sumokėjom 75 dolerius, po 25 dolerius už žmogų. Ir, sakyčiau, labai apsimokėjo, nes blemba labai daug laiko sutaupėm ir labai didelių eilių išvengiam, tai dar 2 valandas reikia skrydžio laukti. Bet nieko, atsipūsim, atsisėsim, viskas gerai, liko parskristi, saugiai nusileisti, žiūrį pasilgom namų. Žodžiu, mes niekada čia negrįšim. Nu, žinot, sako, niekada nesakyk niekada, bet, nu, mums nepatiko, tiesiog, nepatiko. Ne. Ne, mes geriau skrisim į Europą, tikrai ne į Afriką. Tai, žodžiu, čia tikriausiai yra vlogo pabaiga, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad su mumis buvot, nežinau, patiko ar nepatiko, į Egiptą skristi nerekomenduoju, visiškas šiukšlynas, jeigu ne resortas, tai labai, labai apleista. Ir tiek. Ačiū ir iki kitų kartų, Hebrytė. Vlogą kaip visą laiką užbaigsim mano galvo.